štai pastaraisiais metais šitiek knygų apie Vilnių. Ir toks susidomėjimas, kas atsitiko, juk tas Vilnius yra nuo... Na, labai seniai. Labai seniai. 1, 2, 3, 2, taip? Oficialiai 1, 3, 2, 3, taip. O neoficialiai? Nu, kas žino, pirmas tūkstantmetis prieš Kristų greičiausiai gyventa. Ir kas atsitiko, kad štai pasraisiais dviejais metais šitie knygų ir Vilnius pasidarė kažkas. Mes leidžiame jūsų knygą ne todėl, kad norime dar papildyti tą jau tikrai netrumpą lentyną, bet kaip jūs aiškinate šitą Vilniaus sužydėjimą? Iš tiesų, nesu tikra kaip dėl pernai knygų mūgės, bet už pernai berods buvo ar 14 ar 15 knygų Vilniui skirta, tai iš tiesų, nu, įspūdingas skaičius. Ir aš kažkaip bandau savo irgi aiškinti, va, nueini į knygyną, pasižiūri tas kelionių knygas, stovi taip galvoju, viešpatį, va kiek jų, va, ar mano dar indėlio dar čia reikia, nu, kaip. Bet atrodo, kad reikia, domisi žmonės ir kažkaip galvoju, aš kažkaip, nu, čia nežinau, galbūt filosofai, politikai mane pataisys, geriau jie galbūt išmano. Vat yra ta Maslovo piramidė, ne, vat žmogus vat turi poreikius, yra saugumo poreikis, sotumo poreikis, na dabar jau kaip ir, na, nepriklausomi esame, ne, turime būstą kažkokį išsilavinimą, darbus, sakykime, jau nu, virš 25 metų dabar. Ir kažkaip, man atrodo, žmogus jau kaip ir va tos bazinės poreikis vis dėlto užsipildė ir jis dabar žiūri daugiau nori, plačiau, o dar, va tas intelektualinis badas, aš galbūt pasakyčiau, atsiranda kaip poreikis toks. Ir intelektualumą. Ne, aplamai, pasižiūrėkite į teatrus, stovimi bilietai būna tiesiog išperkama masiškai, koncertai, paskaitos įvairios, renginiai. Dabar šiemet buvo labai daug nemokamų ekskursijų nacionalinis muziejus surengęs, tai šeimom ateina žmonės, tiesiog kažkoks tikrai, nu, ne tai, kad kultūros badmetis, kultūros sotmetis kažkoks dabar jau kokie va teina antrį, tretį metai. Tai aš manau, kad tiesiog žmonės iš tų bazinių poreikių pereina į kažką daugiau. Na, Dieve duok, kad taip ir būtų ir mes matyti visi tą jaučiame. Dabar apie knygos. Ar jums buvo sunku atrinkti tuos objektus, kurie bus minimi knygoje? Ko teko atsisakyti, ar dėl ko nors labai skauda širdį, ar dėl to tai buvo taikus procesas, kaip jūs pasirinkote tą būtent aukso žiedą, kuriame laikysite skaitytoją ir vartytoją šios knygos? Aš tiesiog labai, nepasakyčiau, pasižiūrėjęs į mano buto apkaitimą, kad labai tvarkingas žmogus esu. Bet kai kuriais atvejais, na, ta tvarka turi būti. Tai, apie ką yra knyga, yra tas, pavadinkime, standartas. Tai, ką mato visi Vilniaus lankytojai. Tai yra tos vietos, pro kurias eina tradicinė Vilniaus senamiesčio ekskursija. Kartais būna žmonės rašo, jūs galite pasiūlyti kažką va tokio, vau, wow, kažką tokio ypatingo, kad čia va, nu, mes kaip ir norim pasižiūrėti. Aš sakau, tai jūs pirma tą tradicinę praeikit, jums bus toks vau, wow, kad daugiau nesinorės. Tie visi objektai, jie kiekvienas yra savotiškai svarbus. Paimkim bet kokį objektą iš tų, dabar bijau pamėluoti, 20 keli jų yra. Ir apie kiekvieną mes galim kalbėti ir lietuvių kultūrą, ir lenkų, ir vokiečių, ir rusų, ir rusėnų, ir žydų, ir tiesiog kiekvienas objektas kaip tokia kultūrinė bomba iš tiesų yra. Tai dėl objektų pačių nebuvo kažkokių klausimų, jie yra kokie yra, bet problema buvo, na, kaip į tos, vat, kelis puslapius sutalpinti 700 metų istorijos. Va, čia yra problema, ką pasakyti, ko nepasakyti. Nes tai vis dėlto yra, na, sakykime, rimta knyga, vis dėlto tai negali tik tai legendom, beletristikom ir paminėti ten pirmą įvykį ir paskutinį ir per vidurį nieko nedaryti. Tai tikrai va, problema buvo atsijojant tą medžiagą, ką parašyti va, galiausiai, ką. Elė, aš truputį dar tokį provokuojantį klausimą. Štai jeigu ponas Kreiva atsivežtų iš Japonijos savo tą draugą, kurį įgyjo. Ir jie turėtų labai labai nedaug laiko ir sakytų, nuveskite prie pačio jums svarbiausio objekto Vilniuje, kur jūs nuvestumėte?
Tai eitumėm į Petro ir Povilo bažnyčią vis dėlto, ne ten, kur paprastai turistai vaikšto vis dėlto. Jeigu mano asmeniškai taip, toks vau objektas, man yra, interjerų man labiausiai patinka Petro ir Povilo bažnyčia, ten tikrai galima vaikščiot pasakot, valandos ekskursija minimum tenais. Tai vat tenais.